mes šitą dainą grojam šiuo metu. Net jei nesi gražus, juokingas ar stiprus, užtikriname vyrai, mes mylim jūs visus. Jei tavo SMS'ą pošia emočiukai, mėliau žiūri baletą nei kašiai su vyrukais. Kišenėje balzamas, saujausias veido kremas ir absoliučiai svetimos namų buities problema. Jei tu pamišęs dėl plaukų ir cheminį darais pasislėpęs nuo draugų, net jei nesi drąsus, stilingas ar garsus, užtikriname vyrai, mes mylim jūs visus. Jei tik dėl Instagramo eini į sporto klubą ir Taylor Swift dainas kasdien klausaisi per YouTube'ą, dukroms pinikasis, skaitai meilės knygas, prie veidrodžio praleidai.